ryto espreso. Sveiki, sveiki sugrįžę į ryto espreso, dabar laikas ryto interviu. Statistikos departamentas skelbia apie permainas, tampa valstybės duomenų agentūra. Ar keičiasi ne tik pavadinimas, bet ir kažkas daugiau? Apie tai šįryt ir kalbėsiu su dar statistikos departamento generalinė direktorė, daktarė Jūratė Petrauskinė. Labas rytas. Labas rytas. Tai čia jau pokyčiai oficialūs yra. Iš tikrųjų, jūs dabar jau būsit nebe statistikos departamentas, o valstybės duomenų agentūra? Taip, tai tikrai, nes vakar buvo Seime priimtas įstatymas, galutinai, aišku, dar lauksime prezidento pasirašymo, bet manome jau, kad nuo sausio pirmos dienos statistikos departamentas tampa valstybės duomenų agentūra. Reikėjo keisti pavadinimą dėl to, kad plečiasi jūsų veiklos sritis? Taip, tikrai taip, nes dabar mes būsim atsakingi ne tik už oficialią statistiką ir mokslo tikslams panaudojamus duomenis, bet ir plačiau, tai yra už visus valstybės duomenis, kuriuos gausime į savo eko duomenų sistemą, savo vadinamą ežerą, ir su kuriais galėsime dirbti ir atlikti analitiką. Kodėl jis vadinasi ežeras? Tiesiog tokia metafora, jis plačiai naudojamas pasaulyje, data lake'as, kai iš tikrųjų iš visų informacinių sistemų surenkame duomenys, nes šiai dienai Lietuvoje jie yra fragmentuoti, tai sodra, VMI, registrų centras, bet juos reikia sujungti, juos reikia sutvarkyti galų gale, niekas nekvestionuoja, kad jie yra blogi, bet vis tiek tam tikrų dalykų yra. Sujungus, sutvarkius, tu gali čia ir dabar daryti analitiką, spręsti tam tikrus uždavinius ir tą labai gerai parodė COVID-as, nes iš tikrųjų mes kiekvieną dieną jūs visi ir klausytojai ir jūs pat žinote, kad vieną rytą mes matėme COVID-o skaičius, taip pat nelegali migracija, tai irgi buvo mėnesio bėgyje greitai sujungti visi duomenys ir mes matėme, galėjome stebėti, kaip kas vyksta, kur galime viską paskirstyti. Ukrainiečiai, tai irgi kitas uždavinys, kur tą darėme ir padėjome visuomeniai. Tai reiškia, dabar daugiau įvairių duomenų suplauks į jūsų ežerą ir jūs juos bus galima panaudoti valstybei pačiai, ar ne, galima sakyti. Taip, tai iš tikrųjų. Svarbius reikalus. Taip, tai iš tikrųjų tie duomenys suplaukia į vieną vietą ir tų uždavinių yra begalės daug. Institucijos, čia kalbu apie valstybės institucijas, kur reikia daryti, tarkim, dabar teismų reformą ir reikia sužinoti, kur reikia kažkokio pastato žmonių, darbuotojų, kur gyventojų susitelkimas labai didelis, kad būtų galima palikti, žiūrėti ir daryti. Tai ta analitika ir turi, ir duomenys turi būti naudojami, jie turi nešti vertę, kurti vertę, o ne tai, kad kažkur fragmentuoti, išmėtyti ir kas savo. Tai praktiškai, kaip jūs ir pati užsiminėt, COVID-as, paskui migrantų krizė, dabar pabėgėlių reikalai, labai prasiplėtė jūsų darbo ratas, kaip suprantu, tiesiog daug daugiau darbo atsirado, ar ne, vienu momentu per tuos pastaruosius metus, kaip sekėsi su tuo susitvarkyti, reikėjo galbūt papildomų darbo rankų iš viso? Iš tikrųjų, tai taip, reikėjo papildomo ir darbo rankų, ir vyriausybė, ir padėjo mums tą padaryti. Iš tikrųjų ir analitikų mes prisitraukėme, kurių pagalbą galėjome padirbėti. Taip pat ir esantis statistikos departamento žmonės, jie begalė, tiesiog dirbo padidintų krūvių ir darėm, ką manime, kad reikia padaryti valstybei ir kad būtų suvaldomos visos krizės, tiesiog su papildomais ir kartu bendromis jėgomis tai darėme. Atlyginimai pakilo? Be abejo. Taip. Pakilo. Ir teisingai, iš tikrųjų, jeigu darbo daugiau atsiranda, tai logiška, kad ir atlyginimai buvo pakelti. Bet dabar ir daugiau žmonių bus priimta, kaip suprantu, ar ne, daugiau analitikų? Iš tikrųjų, apie keliasdešimt nėra labai daug, kad sakykim, kad jau darbo tikrai daugiau, bet ta sistema yra, mes turime labai gerą technologiją, kurioje viskas sueina duomenys ir mums kurti papildomai nieko nereikėjo. Tai yra
vienas didelis labai teigiamas pliusas. Mes naudojame ir perkame tam tikras technologijas ir iš tikrųjų keliasdešimt žmonių tik tai tam tikriem uždaviniam, kurie būtų ateina darbas ir čia ir dabar jis būtų padaromas. Tai nedideliais kaštais mes sutaupėme valstybei daug ką. Ir realiai dar gal iš pradžių net nepaminėjau, tai gavus šitos duomenis, mes juos atversim. Tai realiai mes kalbame apie open data ir yra valstybei įgaliojimas dabar visom įstaigom, kad ką turi, kokius duomenis ir svarbius duomenis, jie turi būti statistikos departamento. Vėl kaip minėjau, ežere ir vėliau jie sutvarkyti ir naudojami tiek analitikai, tiek atvėrimui, tiek antriniam panaudojimui. Tai žodžiu, uždavinių labai daug ir darbo tikrai nemažai. Bet kuria prasme atvėrimui? Atvėrimui kam? Plačiai visuomeniai bendrai, taip. Kad visi galėtų naudotis tais duomenimis ir visi lengvai būtų prieinami, ar ne? Taip, nes realiai jūs žinome, mes, kas yra open data, mes turime, Lietuva turi portalą ir visos šalys atverinėja duomenis ir mes nesame iš tų lyderių, kurie atverėme duomenis. Aš kalbu apie anonimizuotus duomenis, bet labai detaliu lygiu, kur galėtų naudotis tiek verslas, tiek mokslas, tiek, nežinau, žiniasklaida. Ta pati žiniasklaida irgi, jeigu reikia, bet aš kalbu apie anonimizuotus, tai nėra tai, kad ten Jūratė Petrauskienė ir viskas apie ją, bet gal galima minėti taip panašiai, kas buvo COVID-as, dabar mes mokesčių sujungtus duomenis padavėm, tai yra naudojami irgi plačiai visuomeniai tam tikriems sprendimams daryti. Mhm. Bet principe, nu, iš tikrųjų, tie statistiniai duomenys, jie nėra labai paprastai suprantami vat, žmonėms. Jie labai yra svarbus, bet nėra lengvai suprantami dėl to, kad jos nėra taip paprasta skaityti, ten, kur daugiau skaičių, kur tas yra tiesa iš esmės. Bet dabar, kaip suprantu, jie bus ir paprasčiau galbūt išdėstami kažkaip tai internete? Reikia dabar dar tai atskirti, kad oficialioji statistika tai neįlieka ir jeigu buvo infliacija, BVP, darbo užmokestis ar užimtumas, tai tas pats įlieka, tai tas lengviau skaitomas, tai mūsų ir strateginė dalis, kad žmonės suprastų, ką mes darom ir bandom pateikti, išmokti, kad visuomenė tai suprastų, o čia yra daugiau įveiklinimas duomenų valstybei. Tai visuomenė gal tų visuomenė ne per pačius atverimus duomenis, netverimus, bet pagal sujungtus duomenis gal jų tiesiogiai ir nematys, bet sprendimai, patys sprendimai, jie bus remsis šiais duomenimis. Tai va šitas tai yra didžiausia pridėtinė vertė, nes šiai dienai politikai įstaigos priima sprendimus, bet jie nežino to veidrodžio, ne veidrodžio, bet to paveikslo, sakykim, kuris yra tos fotografijos šiai dienai, kaip atrodo. Nes oficialioji statistika, tai jinai yra pasistumėjusi laikė ir jinai už praeitį. Kas buvo anksčiau? O mums reikia dabar matyti, kas čia ir dabar. Plus, aišku, mes oficialiai statistikai turim reglamentus, įstatymus, nutarimus, kurie reglamentuoja, kad nu, jei infliacija, tai infliacija taip ir jinai tai turi būti skaičiuojama ne kitaip. Tai suvaldysime ir kitais duomenimis bus paprasčiau. Ir paprasčiau turbūt yra su naujom technologijom. Dirbtinis intelektas labai palengvina turbūt darbą taip. Analitikų. Taip. Jūs čia, aišku, galbūt šiek tiek nukrypsim nuo temos, bet gali būti, kad čia irgi jūsų srities reikalas valstybinis matematikos brandos egzaminas rezultatai liūdina, turint omenyje ateitį statistikos mokslo? Iš tikrųjų liūdina, bet mes tikrai, tas pats statistikos departamentas, mes daug bendratarbiavom su mokyklom, su mokiniais, mes bandom pristatyti, kaip atrodo ta statistika iš vidaus, ką mes darome ir kam jos reikia, tą analitiką, kaip jinai atrodo, tiek su universitetais, kokių studentų reikiamų. Iš tikrųjų, jeigu
pasižiūrėti atgal, tai taip man būdavo daug paprasčiau pritraukti žmonės pas save į departamentą ir ne tik, bet ir kitose institucijose, kur reikia analitinio mąstymo, kurie turėtų ekonominį, matematinį, ekonometrinį išsilavinimą. Dabar tų žmonių, tų studentų, mokinių ateina ir stoja mažiau, tai yra mažiau patrauklus mokslas. Ir kągi, o tai tada bumerangu atsiliepia ir mums patiems, tada mes pačios institucijos tarpusavį kovojame, kur tas analitikas tik tai ateik, tai yra labai greitai išgraipstami, o kartais netgi viešasis sektorius negali konkuruoti su privačiu dar verslu, tai dar tą turim turėti omenyje, tai iš tikrųjų liūdina tik tai, kad matematika nėra patrauklus dalykas, nors iš tikrųjų labai įdomus. Įdomus ir labai svarbus. Ačiū Jums labai už pokalbį. Statistikos departamentas tampa valstybės duomenų agentūra. Apie tos pokyčius ir pakalbėjom su vis dar statistikos departamento generalinė direktorė, daktarė Jūratė Petrauskienė. Likit su Žinių radiju. Ryto espreso.